Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we feel. Ech, Paulina, duot bent jau žanks palaikyti. Klausykit, koks gražus tavo palaikyti. Tu drebi taip visą mielai. Persidu demonio energiją tavo visą dabar, kaip smagu, faina. Kas čia per palaikymas? Greitai pasirodykit, aukščiau pagal. Kas čia pas tą atvažiavo, papasakok? Savo man mikrofoną. Gerai, gali įgydėjus, jeigu nori, nein. Jis nieko prieš, aš vadau. Mano tėvai ir mano visi geriausi draugai. Faina, labai gerai, šaunuolė. Leonas, matau, man truputėlį pavydė. Nepavydėk, Leonai. Aš labai džiaugiuosi. Ir matau, kuo arčiau jūros, tu daugiau palaikymo. Faina. Patiko? Labai. Dainavai kartu, mačiau. Taip, ir bandžiau šokti kėdėjai. Jordana. Jie yra, šita Paulina yra viena mano favoričių, bet ne mano, ta prasme, kitose komandose, bet mano simpatija didžiulė. Ačiū. Egidijus, tai čia man jausi, sako, Los Angeles. Tegul pasakyti. Žinokit, vienareikšmiškai, matot, kai yra geros dainos ir laikų vietoje, tai yra geriausias vakaro pasirodymas, pagal kas, kurį aš mačiau. Bam. Vienareikšmiškai, tai skambėjo. Jeigu vienam pasirodymė aš buvau New York'e, tai dabar aš buvau Malibu, kažkur šalia Los Angeles, grojo gerą muziką ir tu buvai tiesiog fly. Šunuojas. Taikliai pasakyti. Super fly. Ingutė. Na, tu esi toks sparkling diamond ir nuostabiai atrodai ir tikrai neįsivaizduoji, kokia dar daina dar idealiau būtų tau tikusi. Tai kažkai, kai žiūrėjau, man vis atrodė, kad tu tiek jaudinaisi ir be abejonės tai yra tiesa, kad truputį gal perdegiai, kad norėjosi taip šiek tiek prilaikyk arklį, šiek tiek nusiramink, šiek tiek ne, bet vis tiek viskas buvo labai gerai ir aš tavim žaviuos visada. Ačiū.
Mergaitė dinamitas, Donatai. Aš labai džiaugiuosi už Pauliną. Aš beveik pritarsiu Egidijui, sakydamas, kad šis pasirodymas kol kas Leono komandai, mano akimis, yra stipriausias. Paulina labai pateisino šitą dainą. Puikus kūrinys, tu puikiai išpylėjai, porą slidžių vietų buvo, galbūt tai, ką norėjo pasakyti Inga. Bet tai visiškai netrukdo sukurti atmosferą, ką tu padarėjai, tavo veidas, tavo kūnas ir šitą puikį suknelę, kurią aš netgi norėjau pakeisti, sakydamas, gal ir kitą. Puikį suknelę, tau man labai patiko pasirodymas tavo. Tu šaunuolė, ir sveikinu Leoną lygiai taip pat. Donatas sakė, mane būtų kvietęs į pasimatymą, bet kadangi aš uždėjau kitą suknelę, kaip bus Donatai? Donatas, tokia eilė, jaunuolė. Dabar aš tau negaliu atsakyti. Ką tu norėjai, man tie uždėti, baigtų jok, žmogų, nu, duok pasirodyti. Ne, iš tikrųjų mūsų stilistai puikiai dirba, buvo daug suknelių ir dėl to pasirinkimas didžiulis, bet puikus pasirinkimas, Paulina, aš tai labai labai sveikinu, žmonėm labai patiko. Bet svarbiau, va, čia yra mūsų genofondas, kuris jį prisiliečia, ten viskas virsta ir gauda, nu, vienareikšmiškai, komanda, kada žiūrėjau, mačiau prieš tai kitus video, bet kai tu žiūri tą video ir šneka žmonės, tu matai, kad tai yra tiesiog geros sielos ir viskas. Ir to viskas pasakyta. Paulina turi labai didelį ryštą. Ir čia yra brandis. Visas pastabas, kur mes sakėme repeticijų metu, tu atkreipiai dėmesį ir tikrai padarėjai labai didelį namų darbą. Ir už tavo didelį ryštą ir pastangas aš tikrai tave labai vertinu. Man labai gera matyti ir tavo pasirodymas buvo fantastiškas. Gerai.